sveikinimai su pergalė, pratesta, ta įspūdinga serija, penktosios rungtynės. Trys pergalės, dviejos lygiosios ir nulis praleistų įvarčių, jūsų komentaras. Labai sunkios rungtynės, labai sunkios rungtynės. Tikrai pirmam kelinį buvom prastesni, būsiu atviras, ir antram kelinį irgi plano nesilaikėm, nepalaikėm kamulio, neišėjom į atakas. Nebuvo geras rungtynės iš mūsų pusės, bet rezultatas teigiamas, kas svarbiausia. Kaip ir iš manęs jau dažnai daugelis juokės, kad mūsų planas veikia, neprasileisti mušti, šį kartą mušom du. Atrodo, ir pačiose Gargžduose prisijaukinot šį varžovą, buvo ilga serija tų nelaimėtų rungtynių, praėjusime su ne kartą iškovoti pergalę, dabar iškart pirmoji dublių. Didelį darbą nudirbom su motyvacijai. Didelį darbą, tai didelį ačiū noriu pasakyti Tomui Rapalavičiui, kuris atsiuntė labai gražią žinutį mums. Labai džiaugiamės tą žinutį. Tikimės, kad visas rungtynės tokios bus dėl Tomo. Jums pačiam Gargždų miestas, Gargždų banga, pažįstamas klubas, panašu, kad yra tas santykis su sirgaliais, toks gražiai išlaikytas. Nu nežinau, nešaukiant manęs, nevadino kažkaip, kol kas negražiai, tai bet taip, su sirgaliais turiu gerą santykį. Pabendraujom, pasirašom, turiu ir prisipažinti, turiu ir vieną maikutę atiduoti. Skoloje su savo maikutė, reikės pas savo tėvuką nuvažiuoti ir sekmadienį Velykas, ne? Per Velykas paimti kažkaip atiduoti. Taip. Ir dar apie tą seriją penktosios rungtynės ir toliau liekat pirmoje vietoje turnyro lentelėje, kaip toje pačioje galo tas suvokimas, kad na, šiuo metu esi pirmas ir nepraleidi. Svarbiausia nepraleidžiam, o ten ar tu esi pirmas, ar, nu, nežinau, aš visur, visiems sakau, kad į lentelį nežiūriu ir linkiu ir žaidėjom nežiūrėti ir geras jausmas būti treneriu, geras jausmas laimėti, geras jausmas tiesiog telšiam padėti ir kad telšiai jaučia, kad mes darom gerą darbą. Tai tas yra, man atrodo, svarbiausia.